Dėkui, pirmininkė. Aš norėčiau pakalbėti apie ekonominės politikos koordinavimą. Juk ES visų pirma yra ekonominė sąjunga paremta moralinėmis vertybėmis. Naujų iššūkių akivaizdoje ES turi išmokti greitai ir lankščiai reaguoti į pokyčius, kad neprarastų dinamizmo ir konkurencingumo. Deja, dabartinis ekonominės politikos koordinavimo mechanizmas, Lisabonos sutartis, ekonominės politikos gairės yra daugia pakopis ir mažai efektyvus ir stabdo vidaus rinkos plėtrą pagrindinį mūsų ekonomikos augimo šaltinį. Todėl aš manau, kad mes vadovų tarybai, Europos parlamentas, o galbūt ir komisija, galėtume pasiūlyti vadovams įvertinti ir peržiūrėti tą mechanizmą, kad padaryti jį lankstesniu, leidžiančiu greičiau reaguoti į pokyčius. Tokiu būdu mes užtikrintume ir ekonominės politikos tęstinumą, galėtume konsoliduoti reformas ir sudaryti galimybės ES ekonomikai greičiau prisitaikyti prie naujų sąlygų. Juk jeigu kai kurios iniciatyvos nėra tinkamai įgyvendinamos, tai tik todėl, kad nebuvo įvertintas jų ekonominis tvarumas globaliame pasaulyje. Dabar mes vėl kalbame apie klimato kaitą, energetikos strategiją, tačiau visos šios priemonės, kaip jau ir buvo minėta, turi būti koordinuojamos ir įvertinamos jų ekonominės pasekmos. Tik tada jos bus tvarios. Dėkui, ponas pirmininkė.